Rugsėjo 25 dieną Plungės kultūros centro parodų salėje pirmą kartą atidaryta profesionalaus Lietuvoje ir visame pasaulyje vertinamo menininko Plungiškio šiuo metu gyvenančio Narvaišiuose Juozo Laivio kūrybos paroda Atsisveikinimas su publika. Juozas Laivys 2001 metais įgijo skulptūros magistro laipsnį Vilniaus dailės akademijoje. 2004 metais stažavusi Prancūzijoje, Liono mieste, nacionalinėje dailės mokykloje. Juozas Laivys nuo 1995 metų aktyviai dalyvauja parodose, simpoziumuose, meno projektuose. Tarptautines studijas baigęs menininkas jau nesyk buvo kviečiamas dalyvauti svarbiose Lietuvos ir užsienio šiuolaikinio meno projektuose, kurie vyko Vienoje, Romoje, Londone, Paryžiuje ir kitose pasaulio bei Lietuvos miestuose. Menininkas jau yra surengęs per 100 parodų. Atsisveikinimas su publika tai paskutinė personalinė Juozo Laivio paroda, kuris siesi su Plungės miestu ar tuo laikotarpiu, kai menininkas gyveno ir kūrė Plungėje. Parodos atidarime Plungės kultūros centro tautodailės kuratorė Zafira Leilioninė itin gražiai apibūdino menininką Juozą Laivį ir jo kūrybą. Šiandieną jis turi ir meno kūrėjų statusą ir yra gavęs jaunojo menininko prizą už inovacijas savo kūryboje, yra ir gavęs valstybinę stipendiją vieneriems metams, yra ir gavęs padėkos raštų iš Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos už kultūrinę veiklą. Ir yra 2009 metais išrinktas Telšių apskrityje geriausias kultūros darbuotojas. Plungės rajono savivaldybės meras Audris Klišonis menininką pasveikino su parodos atidarymu ir palinkėjo kūrybinės sėkmės. Tikrai žmogus yra padaręs daug ir tikrai jis dirba. Jis dirba ir nors kiekvienam menininkui reikalingas įvertinimas, kiek teko bendrauti su jūsų nustatydėlį daug, bet lemsiu tokį jis nemėgsta. Jis mėgsta padaryti. Tai mes sveikinam su to padarymu, su tą parodą. Dėkingi esam kultūros centrui, kad tą parodą čia įsileidžia, nes tavo paroda pirmoji Plungėje. Tai va, tai sako savo pranašiną, savo kieme pranašų nebūsi, pasirodo kažkada pavyksta. Plungės kultūros centro direktorius Romas Matulis didžiavosi, kad Plungės kultūros centre atidaryta Juozo Laivio paroda. Mene svarbiausiai yra idėja ir koncepcija. Todėl visada, nedažnai tenka, bet kiek dabar pasimėgavau, žiūrint į menininkų Juozo Laivio darbus, negalima pasikliauti pirmo žvilgsnio įspūdžio. Reikia įsigilinti, pamastyti, panalizuoti, ką tai reiškia, kodėl, ką menininkas norėjo tuo pasakyti. Kodėl būtent naudoja tokias arba kitokias priemonės. Man Juozo darbai yra klausimas, į kuriuos atsakymus reikia susirasti pačiam. Menininkas Juozas Laivys, ilgai nekalbėdamas, tiesiog visus paragino apsižvalgyti jo parodoje. Parodoje buvo galima išvysti fotografijų, skulptūrų bei kitų objektų. Šie menininko darbai išsiskiria savo aštriu požiūrį į plačiai diskutuojamas temas, susijusias su šiuolaikiniu menu, tokias kaip autorystė, riba tarp meno ir gyvenimo, finansinė meno kūrinių vertė. Parodos tikslas nėra stebinti. Anot menininko ją veikiau galima pavadinti archyvinę, chrestomatinę parodą. Nemažą publikos dėmesį patraukė vienas iš menininkų darbų – videofilmas Kibiras. Tai bendras Juozo Laivio ir Tomo Danilevičiaus kurtas 3 minučių videodarbas, kuris perkelia žiūrovą į nedidelį Lietuvos provincijos miestelį su specifinėmis lokacijomis bei atitinkamais paminklais jose.
Parodoje už akies užkliuvo 4 gėlių klombos. Šios mobilios skulptūros sukurtos pagal autentiškas nuotraukas, kuriuose buvo vaizduojama tarpukario metu prie Plungės laisvės paminklo stovėjusios 4 gėlių klombos. Prieš 20 metų Plungėje atgimęs paminklas kol kas tebestovi, tačiau be šių autentiškų skulptūrų. Šio darbo autorius Juozas Laivys norėjo pasakyti, kad požiūris į laisvės paminklą iš dalies atspindi ir mūsų požiūrį į laisvę. Šiais autoriaus darbais pasidžiaugė ir Narvaišių bendruomenės moterys, palinkėdamos Juozui Laiviui begalinės sėkmės. Pasiruošimas parodai atsakingas darbas, todėl menininkas parodai Plungėje ruošiasi taip pat kruopščiai ir atsakingai, kaip ir parodų atidarymams Paryžiuje ar Londone. Po šio parodos atidarymo Plungėje menininkas dar dalyvaus projektuose Gruzijoje ir Šveicarijoje.